Nu, kas du, aš nesu pronceina valgyti. Nuora, a tau kukų visai. Kaip čia reikia? Kas? Koks trūkumas medžiagų? Akšyje, Nuora, akšyje. Eina. Nu, pabūk laukėlė, graži dien šiandien. O, žiūrėka, burukėlė tau nusidažė. Raudona spalva. Nu, gerai, kam yra? Lenciukas, šiai lenciukas. Nu, niekur nepabėgtum, ar ne? Jai, būk laukti. Būk laukti. Valgyti, ne? Einame papirti ant grūdų. Nu, tai grūdų. Būkit laukia, graži dieną. Gerai, jeigu pareinate trūkdant. Nu, įturti šitų grūdų. Kodėl vienas kiaušysi palikti? Net ten korekt. Trys kiaušinė. Vakar surinkau, tai vadinas trys vištas deda. Trys dedat. O kur dar septynis? Taip, taip, pareid mama. Šikti. Šikti. Nepabėgti. Oi, oi, oi. Ne, vokur. Norėjai kartą, ne? Drąsėjat. Drąsėjat, nagi, nagi. Aha. Ne kažką ta žulė dabar, ne? Kokų nors rasės tink. Žinot, kon? Man atrodo, kad kon tik parėja į Lapienus mano skalbimo mašiną. Kažkoks kvaputis neaiškus ir tipo išmėti plaidą. Dabar bandau tik skalauti. Niks nevyksti, niks nevyksti, niks nevyksti. Info prie operacija kažkas. Nu laba, fainė. Laba, fainė. Va, va, pilnatis čia, žinokit, pilnatis. Į žodžiu, išsivaliau toną, išleidau visą vandenį ir uždėjau dar vienas iki, kad nu, nebuvau pasibaigus plūviams tas ir kad tiesiog išgrįžto. Tai vanduo nebebėgėjau, dabar vėl pilnas baks. Tai kažkas kažkur ne. Išbėga, kas čia yra. Nu, kaip nervuom, kaip nervuom, nervuom. Nu, vis laik, juk taip ir viskas sugėjant pačiu netinkamiausių laikų. Blemba, dabar prisiminiau, kur reikia parašyti dėl tos, dėl melioracijas, taigi jau lapkritis, jau tu jau baudas parės mums. Eina, nafi, karoči. Atsiprašau, kokie bus, bet įtampa, žinot, įtampa. Nu, viskas susitvarkys, vis bus gerai, bet steik, jau tu liuks eina. Ai. Žinok, buvau tiep. Įlindau, jis kalbėjo, enkis pavėzėti, kiek naujus kainau. Tai sulik pirmą sumą, apar palgavau, tūkstonį su kapeikom gavau, eik tu kakuoti, juk kažkada čia pirkom į būtą. Ir kainau, nežinau, kiek kainau, bet buvau tikrai pigiau ir tik tas dzinkt. Taigi būti, aš turiu skalbėjimą mašiną. Na, žadėjau son parduoti tas, bet, nu va. Nu va, ir prisireik šitas. Tik ant labą ten čiūžinė, kažkas suon irgi ten yra. Bet bent jau ir pirkti naują. Tai nu, apsimūk tvarkyti, jeigu ant ten ir gendu, ta prasme. Bet ten gal nu, negera, nu, regaliuotsko jelsia, kas ten, nežinau. Nu, suprantat, ko noriu pasakyti, suprantat.
Bet tas, jau tas toks nerims jau iškart paveik, nes galvoju, jėzau, jėzau, tie be kapeikas dabar esi, dabar tas kalbėjimo mašina. Nu, be skalbėjimo mašina, sakykit, ku norit. Be indaplų vis da gali čia išgyventi, gali su rankom išsiplauti. Orkaitį dūjinį, nu, taip, žinot, irgi čia toks lydus reikalas, reikėtų pėčius laikurinti. Bet maždaug gali čia išgyventi. Nu, plauti su rankom tokius kiekius drabužių, nu, jau ne, ne, ačiū. Žmogaus nužudžius nesu. Nu, tai va, ačiū Dievu, turėjom ton atsargiens kalbėjinkį būti, į kabūtų tai nepardauts, vat, vat, ir geras dalyks. O šiaip labai lauktų pirkėjai, nu, ne vienas skambučiaus. Ta tik tas, kas kumė, nežinau, jums pasakojo, kad iš nu, brokeris vienu žodžiu, brokeris moteris, lelelelelelelelė, vos ne 10 tūkstančių norė nulykti, nu, kainos, nu, tai eišk durnuo girdi, galbūt čia gal žinot, kas skubėja, gal da kas nors, tai sakau, ne, ne, nelauksim toliau. Tai va, taip ir, taip ir, taip ir, taip ir gyvenam, einu rauti jurginu. Juk toks puikus or šiandien. Taip žiūrėjau į prūdą, bet gal jau į nebėsiu. Koks monologas, ane? Nežinau, kaip čia reiks dabar man prisipažinti, bet daugumai ir supovusiu jurginėliu eiktų savo pardavą. Nu kur sausiau, dar, dar, bet ir lemba, man čia daug tų jurginų šreks nukirpti. Atsiunti sekėjus iš Instagramo. Bėda į bėdą, nu. Neišsaugojau. Nu, dalį. Kuo jūs vakšėt iš mamos paskos? O jūs savo negalit susigalvoti? Negalit. Na. Varavi lauką šiaip nėlį. Išėdu. Aš jau per longus lėpui mes norėm eiti lauką. Nu, eikit žaisti. Oje, aš jau to mazų pasisukau. Kal biškai šlaps bus, pažiūrėkit. Ką už pakaliai nesušaltų. Pasidėjau kažkur piršinis, nes jau numėjau vangų rengti. Dabar, aišku, aš anu neberundu. Juk būna, ne taip.
nusikeišti, dievi. Tu morzins būsi irgi reiks tavi maudyti vėl. Aš žinau, kad tik šunėms prausys dažno negal. Būk švarus, nors tu veins. Švėlinė su patrakėma ribos. Nu kur pasidėjo pirštins? Nes tai ryzinas jau ketvirtą dieną. Ta, dabar jau neaptelp su pinė. Išėjau tu tas į lauk ramė pabūti. Atėjai iš paskos. Kas čia šiukšlien mon keima. Nu kur pasidėjo pirštinis? Čia ir našlapės. Šiltas. Pražu iš šiltnami. Šalnų nepranašaun. Biškai po pradžių. Benediktai, apsimauk kepurę. Prašau, apsimauk kepurę. Kas tau trukdo, mažut? O tu nori susirgti? Aš žiūriu, kad dabar kiti kartą stulėjo atvežtas į šiltnėm. Nu, kur geri dėjai, ne, iškapsta nuo visų, kur pritrėžtau pačiu da. Rieks, kad bus daugiau vištų irgi čia suvaryti. Ejant patikrinti dar. Ai, gražiųjų jurginų čia. O, vienas kupusdai. Ale, žiūrėk, net niek nedarom čia ir stop elkis. Kažia, ar savivaldybė gal kažko padėti tokiu klausimu? Ar anei dar žmonėms melioracijas, nu va, taip tokiems klypi. Čia žiauria didelis plotas, čia beveik hektaras, taip įsivaizduokti iš savo finansų pasidaryti čia drenažus, nu čia į kosminę pinigą. Čia kosminiai pinigai. Ale, čia net neapsimokinu. Pelkė šitą vargšą bus įpovi. Ai, kitų savo. Va. Va. Ne. Ne, veisiai, veis, kad sveiks. Gerai. Jauri. Apie iškvištelėm. Pakaputį. Tokiai pagalami pjūvus palikus. Išaugo dar. Bus ko nors pakrums matė. Ošką gal da. Galvojau vaką išėjai numiai. Neslyn. Sėt pasaštas.
Ką čia darot? Duokit visą. Nuimk. Abi jie. Pameskim čia. Tik negainiuokit visą. Gera, nes anas bei. Anai? Nora. Jau namį pirmą, taip apsidžiaugiau galvui, nu dabar jau pabūsų tylė, jau dabar pabūsų ramybė, žiūrėkit. Marši lauką, būkit laukį, nu ką fainė laukį, ką ne fainė. Nu fainė, bet. Nu, nėr mams, nėr ko veikti, ne? Nu jo. Nu va, Gerai, juk mam jau kauna. Ateik, kokia eina praustyti. Šeimai. Aš galiu irgi noriu. Tu nori namaudyti uogį? Mhm. Nu, gera. Pasirinkite, pasinės pas mane. Aš važiuojęs. Gera. Gelbėsi su to guminė. Užknis tas guminė. Tai tau, o, pavyka. Nu, kirpkėm to neustėlį. Tai bus paprasčiau. Neklausa. Nervuojas. Kamer tai irgi kaip iš pukarą. Šiandien ką pjauta, tiesiog bištukiai įsi erdėm, žinot, mūsų veiktą pilnatis, aš negaliu. Na, žiaurė veikam. Na. Na, išlauktama. Gal aš biškį, gerą pradžią. Ai, šitas mūsų pasileda. O ką jis, kaip pilnatis? Tu taip gazinė biškio vagį. Nebesnė. O ką šitą čia tau buvo? Sugėmės. O dabar veikia? Ne. Bet aš girdėjau, kad prieš tai veikia tam. Ką? Nu veikia ir sugėmės. Nebijau. Mane kaita. Visą nereikia. Pilvuką nuplauti uodegą ir biškį uodegą nuplauti. Visą mes turime nebūti. Ir kurytis labiausiai. Negau biškį. Kurytė. O visą daug pasislėpę. O? Viskas? Gerai, bus rastrusi. Kitas vandenį. Dabar muilo. Ne, viskas. Mes kalavom. Nereikia dažnai su muilo. Negerai šuniku. Dabar taip ap. Šiuo čia. Nežinau, kada Julius atvažiaus. Jums įdėję gal vakarinę, arba rytojų, arba po rytojų jau tien šunkauliuką. Dažniai pestų pasidariau. Taip. Labai skanė. Dėtiška, jau tie nagi. Na, ane. Valgom, vaikai, valgom. Lietuvos
8 išlaidžių, 8, bet tu ir pervažiu 8, pervažiu tau skalbimo mašiną. O tu žadė, ne? Išvažiaujot? Turėtum te būtinčių. Ne, ne. Aš taip, nu aš kažką, aš ten tik tik į tau, tam dar žalniai nuvėl. Na va, na va, būtum sėdis. Žinau, sėdis. Na. Nem stumi dabar. Na, nebūtumėm. Iš stumi jau čia. Nu ką, fainia. Paperdžiau. Paperdė. Nėr kvapučiaus. Ogi, akšinčia, aš nebenoriu tais vėl maudyti. Ogi. Ogi, atėk, atėk. Mauki vėl. Aha, ačiū. Akšė, bėg čia. Мане надо. Ты примажил. А, то че вид был приспаут. Не, и штрау, супрунт. Сувон, был уж где-то, да? Был уж, не, уж где-то ты наш. Не рел. Че тау дарба. Посмотрю, как это. Ну, бе, ты мне прикинь, не там. А че, как вен лайдель, не река скоро уж вниз. Те прек. Рек. Рек, да. Аж не лек, так что гальче усидеть, жена, бе. Капсак, рек, ты киц, горяус, бе, будь нустекс, богяуся. Ir vienu gal čia reikta su namiskom. Jo, jo, tai. Nu to tu nenutrauk man iš visą. Daug peilį. Daug peilį, žinok, mums ne, nebuvo peilį ir geriau. Tu žinok. Ir nervus bus boga? Bišk neštrus. Bišk neštrus. Bišk neštrus. O jis, man. Bišk neštrus. Būks, ką pašliub laikas, kad būdavo. Va, ką nesiuskė čia, nu. O tu valgai, laidu. O, valgau. Aš valgau, kad esu labai. Valgysi mesos. Tie pyčiai, čia mūnų nervų, jėkas. Ne, ne, būtų nervų. Iš laimės. Iš laimės. A nereikėjo biškio storesnio? Ką? Nereikėjo biškio storesnio. Kuo? Šito. Palakyk. Už čia. O, išsigas. Ko čia išsigas? Įsivaizduoju, teik į lyvą, teik į blugą, teik į inti gyvenim, viskas. Pasiriežu, pasiem pėlį, pjaunu, užsiknis pjaunu, nenusižudau. Vapšė, depresija. Nes boks. Tu moki? Ar aš moku? Nemoku, jūs jau sidegsit su šitą mašiną. Tu neapšniekiek, no? Nakt, dūm detektus. Nu, ja. Nu, žauk įstrėsit. Nu, kad tu turi gėmerin, kom? Aš gėmerin? Nu. O čia gėmerin si? Nu, akurat. Nu, mus gera visus jis. Tada už vienio kviliuką pasakyti. Nu, čia tas, tu kodavo gėmerinis. Daug nenuviniu, teurs kešim kaštau. Aš
aš nedadau, žinau. Nu, man šiandien dungaus nesimėtų iš šaipas. Na, jau nesimėtų. Šia tu jau ir 25. Turėtų nuplėšti. Man jau 20 centų laukti. 15. Gera nemoks, tai čia jau. Nežinau, Danukai, neužsidėgs. Tai bus gera. Tikrai? Bet ar rimto tas įgiminėlis, kiek įgimirins? Įgimirins, asas, tuf. Tai gers. Gal sensė? Ne. Iš kur tu galvoji? Pirkau mažiai. Ką tu? Ką tu? Grįžus iš Norvegijos, nes reikia į komą. Kam sa, tai sens? Prieš pas laik. Nes. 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 Nežinau, gers. Ne, jums sakė ir toks vidutinis variantas tarp. Tu pigių neapsimau pirkti, nes tu nekraun, o šie pikon, pasijungi į laukį, eit, parkyt gerai. Tragedija. 95. Aš toks šimt, bet aš gyvenu gėminį. Ne, man tik ne. Nebegėminį, žinai, jau kundą ir jau pardau. A net nebežaidė to? Ko nori parduoti? Gėjim kumpą, gal. A, tam kai dūmė, ne? A, jis atiduos kompiuterį. Ne, atiduos. Ne, atiduos, iš kur ištraukti. Kuk mažylėlį ta. Geras. Kas mažylėlį? Skarbai mašinį. Čia, ką, nusokti aš kaip suprūnų? Nu, nes ten paprasta buvo, juk iš tik tas tai, kad tas matą buvo, bet čia buvo bus užklijauts, ten silikonas, dabar nelaikys tas, ane? Nu, tas gal nesilaikyti. Mums ten laikysės, bet ta kurkėl gal te nebūt gražiai prikėdusi. A, reks, nu, ką nėra, parvažiaus tu. Dėk su to gal keičiau laikys? Nu, ką žinau. A. Oba. Jau. Ne, nu čia tai agirdė. Pridirbau. Nu, blėd, Juliau. Atsiprašau už kiek smažodžius. Va, tu esi aidinti suventi, tu negali, taip šneikiai. Nu, negali, mažliai. Lav, daug tu su kuri kešti. Šita, va. Kam tas pala buvo stepčia, turbūt ne, stepčia. Ne, aš galiu šitą. Kokį sėjimą, daug pavalysiu. Nu, kaip iš čia. Va, jė. Jėn su kamasės, ne, kažką žaidžiu su savim panašiai. Aš negaliu. Blė, tom reikėtų prie mūdės vėlą sukėdama. Nu va, jau baigė išsisukti į pirmųjį mašiną. Užsidėjau bandumą į ton, nes mano labas lėdinėdavė, dabar norėti šitą iš kartų būti. Ko aš sasona ir kaip viskas nureguliau, ten stovą atrodo padėti atvirtą, būgnus laksta, bet vat reidė viskas, bet nesvarbu. Žiauriai džiaugus, kad aš turiu skalbimo mašiną, nes be skalbimo mašinos kaime su dviejas vakas yra negyvenims. Į tą skalbėjankį dar biškį, nu, yra su kas tas ir džiuvyklė. Netobuls variantas, aišku, nežinot, kaip ir jeigu ir tas nelabai ten, bet bus gera. Tai va, šiandien ateik su nuotykės, nuotykis buvo toks įtemptas, kaip jau sugėta mašina, bet dabar atlieka, žiauriai atlieka, labai džiaugus ir iki kitų kartų.